Gerbėjai Jėzui Kristui, kągi taip viešpaties akivaizdoj šiandien tęsėme gavėnios rekolekcijas. Pagal popiežiaus Pranciškaus žinę, gavėnios proga. Nuostabu, mūsų šventasis tėvas duoda mums tokių galingų paskatinimų ir įžvalgų keliauti per iš tikrųjų šitą gavėnios laiką. Gavėnios laiką reiškia atsigaivinimo laiką, nes žodis pats reiškia gautis iš ligos, atsigauti, gavėtis. Moteris gavo vaiką, gaivinti štai tą šaknis. Taigi mes esame kelionėje į gyvastį, atrasti vėl tą gyvastį, kurią viešpats dovanoja. Ir mūsų šventasis tėvas ragina prisiminti tą labai labai svarbią gavėnę, kurią patyrė išrinktoji Dievo tauta dykumoje 40 metų. Štai mes turime 40 dienų ir prisimenam visus tuos kelionių gaivinantis, atsigaunant ir tampant gyvu įvykius senojoje Dievo tautoje. Nojus arkoje 40 dienų ieško kranto, ieško krypties ir štai išrinktoji Dievo tauta. Jei ši kelionė dykumoje reiškia, kad vergijos jau daugiau neturi būti, ištrūkusi iš Egipto nelaisvės, iš vergijos ir pakeliu į laisvę. Atrodė, laisvė turėtų būti čia pat, taip pat arti pasiekiama, bet pasirodo, laisvė negali būti įteikta tik iš išorės. Laisvę mes gauname kaip dovaną, kai ta laisvė taip pat subręsta mumyse. O branda neįvyksta per akimirką, brandos negalime kažkaip paskatinti dirbtinėmis priemonėmis, kaip mažo vaiko negali kokią nors piliulę padaryti brandaus per vieną dieną, tenka gyventi. Ir gyvenant atrasti save, savo santykį su Dievu ir tikrovę naujai. Ir labiausiai sukrėtus atsparos taškas mintis man šiame laiške yra, cituoju, popiežius sako, gavėnia yra malonės metas, kai dykuma vėl tampa, kaip skelbia pranašas Ozėjas, pirmosios meilės vieta. Ir Dievas taip ugdo savo tautą. Dykumoje atverdamas pirmosios meilės vėl ragavimą. Tai mes gavėnios laiku paprastai turime siekį. Ir tas siekis yra atskirti pelus nuo grūdų. Vėl iš naujo įvertinti savo gyvenimą ir pastebėti, ar kur nors antra eiliai mažiau svarbus dalykai nenustūmė į šalį pirmųjų ir pagrindinių. Ir tai didelis darbas, uždavinys ir našta, jeigu mūsų neveda tą daryti meilė. Meilė savaime duoda milžinišką laisvę suprasti, kas yra svarbiausia. Pirmoji meilė paminėta. Mes visi turbūt turime prisiminimus savo pirmosios žemiškosios meilės. Ir kai į mus ištiko ta pirmoji meilė, mums jau nereikėjo stengtis suprasti, kad daug, daug kitų dalykų nėra tokie svarbus, kaip mano santykis su tuo žmogum. Ir kai mes ragaujam Dievo meilę, Dievo saldumą ir ištinka mus pirmoji meilė Dievui, tartum galingas uraganas nupučia daugybę kitų dalykų, tiesiog kurį laiką iš vis apskritai niekas nerūpi, tik noriu mylėti Dievą, noriu būti greta Dievo, noriu būti apkabinęs viešpaties kojas, arti prie jo širdies. Ir visa kita, jeigu tam trukdo, turi dingti iš mano gyvenimo. Gali pasilikti, jeigu tam nekliudo. Be jokių pastangų meilė sudaužo kaukės, ištirpdo visą tai, kas
daro mane nelaisvą mylėti. Ir štai toliau popiežius šventasis tėvas sako, kad taip mes suprantam, jog išėjimas iš vergijos į laisvę, kalbam jau dabar apie mūsų išėjimą į laisvę, nėra abstrakti kelionė, nėra kelionė tokia apskritai bendrai apie gavėnę. Asmuo keliauja, asmeninė istorija, gyvas mano santykis patiria kelionę. Toliau, kad mūsų gavėnė taip pat būtų konkreti, pirmasis žingsnis yra noras pamatyti tikrovę. Tai ir vėl meilė galinga priemonė atverti akis. Kai myliu, man nereikia pastangų, kad regėčiau, kad sustočiau ir ignoruočiau visą tai, kas kliudo sutelkti dėmesį į tą, kurį myliu. Čia pasirodo yra toks pavojus keliauti gavėnios kelionę abstrakčiai. Ir kas tai būtų? Galim pamėginti įsivaizduoti, aišku, ta bendroji gavėnios programa, ji labai stipri, ji labai svarbi. Ištirti sąžinę, atlikti išpažintį, melstis kryžiaus kelius, kryžiaus stotis, prisiminti viešpatį gundomą, kenčiantį, bet galima visą tą atlikti kaip pareigą ir tai irgi nėra blogai, tai tikrai duoda tam tikrus vaisius. Bet galima keliauti šitą kelionę, tartum ne aš, bet kažkas kitas keliauja. Tartum užmigus, atliekant veiksmus. Ir ta meilė staiga pakerta kojas ir supranti, kad tai apie tave. Supranti, kad viešpats, į kurio mirtį, meilės auką mes keliaujame, jis tą daro mane turėdamas omenyje, dėl manęs. Žvelgdamas į mane, Benai, myliu tave, asmeniškai. Taigi ta programa gavėnios tampa man konkreti. Ir vaisinga gavėnė įmanoma tapti gyvesniam, sukonkretinus tą programą. Ir kaip man ją sukonkretinti? Na, turbūt kelt labai realius ir pagrįstus klausimus apie savo gyvenimą. Užsibrėžti labai realius ir labai realistiškai įžemintus uždavinius. Pavyzdžiui, ar yra kažkas mano dienoje, ne visoje gavėnioje, bet tiesiog dienoje, kas atitolina mane nuo Dievo ir nuo tų, kuriem meilė esu skolingas. Kodėl realiai man taip sunku pradėti melstis? Myliu viešpatį, noriu melstis, prabėga viena diena be maldos, kita diena be maldos. Na rytoj, kodėl man taip sunku pradėti dieną kryžiaus ženklu ir malda. Ieškau priežasčių. Pasirodo tiek daug dalykų, kurie atrodo alsuoja man į nugarą. Pavysiu. Turi pirmiau mobilų telefoną paminkit. Turi pirmiau išsiųsti elektroninę žinutę. Dar turi kažkam paskambinti ir vis kažkaip atrodo, na, viešpats gi nepabėgs. Nedarbdavys, su juo lyg ir konkretaus pasimatymo, nesu konkrečių laikų paskyręs. Ar galėčiau vieną dieną gavėnios, va tą sekančią, ir tą sekantį šiandien prasidėjus, sugebėti pasimelsti iš tikrųjų? Savo pirmosios meilės akivaizdoj, viešpaties akivaizdoj. Ne 3 valandas, 10 minučių, ar įmanoma?
na, per 10 minučių tikrai pasaulis nesugrius. Neliksiu netlikęs kokių nors labai svarbių pareigų, neturiu jokio pasiteisinimo. 10 minučių tik šiandien. Konkretinu. Pavyko. Ačiū Dievui. Ačiū Šventoji Dvasia. Keliauju toliau. Staiga, kas nutiko, kad 15 minučių po maldos apsižodžiavau, įskaudinau, tariau skubotus žodžius žmonėm, kurie iš tikrųjų verti mano mylinčio, palaikančio žodžio. Kas nutiko? Kaip taip gali derėti mano prablaivėjimas maldos metu ir paskui staiga skaudinimas? Nu, netyčia, nenorėjau, kažkaip savaime išėjo, konkretinu. Ar galėčiau šiandien prieš kalbėdamas išgirst, ką kitas sako? Ar galėčiau išgirdęs nepult patart, nepult mokyt, priimti kitą? Gal tai artimiausias mano žmogus? Gal tai mama, tėtis, vyras, žmona, vaikai mano, bičiuliai, bendradarbiai? Išgirsti, kad kalba Dievo dukra, Dievo vaikas. Ne koks mano pavaldinys, ne koks mano... Aha, gerai, išgirdau. Ar galėčiau prieš kalbėdama suskaičiuoti iki... Nu, ką ten iki 10? Iki 7. Iki 7. Konkretinu. Iki 5. Iki 5 pajėgiau. Šiandien konkrečiai pavyko. Ar galėčiau konkrečiai vakare sugebėti prisiminti, kas pavyko, ir padėkoti Viešpačiui? Ir viskas yra 5 minutės. Viena akimirka. Ir lemia dienos kokybę. Ir mano gavėnė tampa ne abstrakti, bet konkreti. Aš noriu drąsiai pamatyti tikrovę. Pamatyti tikrovę yra didelis darbas ir dažnai mes tiesiog vengiame susitikti su savimi, vengiame pažvelgti tą sielos veidrodį. Reikia analizuoti, reikia stebėti save. Daug lengviau pirkt, parduot, vaikytis kokiu nors daiktų. Taigi atlikti kokybišką sąžinės patikrinimą. 5 minutės. Ar įmanoma? Ir padaryti sprendimą 5 minutėm. Pavyzdžiui, kai tavo sutuoktinis ar sutuoktinė, ar tau artimas, na, pavyzdžiui, mama, tėtis, vaikai tavo sako, tėti, arba vyre brangus, arba sūnau, vaikė. Staiga, kokia mano pirma reakcija? Tuoj einu. Tuoj, dar truputį ir tuoj. Šypsotės. Reiškia, mum visiems tas pats nutikė yra. Koks prakeiksmas tuoj. Aš laimiu 1/2 minutės. Nes ilgiau laimėti jau pavojinga, supyks, mylimas žmogus. Minutę. Per tą minutę ar aš nugalėjau pasaulį, įvykdžiau prasmingą kažkokį darbą, nieko nepavyko. Nieko nelaimėjau, o ką praradau, vėl signalas pasiūstas. Mano balsas, mano brangiausiam žmogui reiškia tik po kažko antrą dalyką. Gal galėčiau duoti signalą, 3 sekundes kainuoja. Brangusis, taip aš čia. Minutę po to turėsiu, delsimui, kai pasikalbėsim. Brangioji, taip aš čia. Atėjau ne mokyti tavęs, bet išgirsti, ką sakai. Taigi, pirmoji ta meilė, mes ir vėl grįžtame prie to, mes norėtume matyti Viešpatį gyvą mūsų vedlį šitoj kelionėj. Tai visa tai, ką mes čia dabar prisiminėm iš mūsų kasdienio gyvenimo,
pas jį atnešti, pas gyvąjį mūsų Dievą. Ir pasidomėti, kaip jis mato mūsų gyvenimą. Štai šventasis tėvas sako, kad viešpats Mozės dėmesį patraukė ir kalbėjo su juo, kokiu būdu iškart apreikšdamas, kad jis kaip Dievas mato. Kad jis yra Dievas, kuris mato. Ir svarbiausia, klausosi. Tai štai jau čia įdomesnė užduotis įvertint mano tikrovės traktavimą, mano požiūrį į gyvenimo kelionės prasme apskritai. Priimti kaip didelį netobulumą, ribotumą ir nelaimę, kai imuosi spręsti apie viską pats iš karto. Mes tikintieji turim keistą pašaukimą. Nepult vertint, nepult spręst, nepult vertint net savęs, pirmiau nenuščiuvus, nestaptelėjus ir neprisiminus, mano Dievas yra tas, kuris mato. Jis pirmiau nei aš šitą situaciją, mato šitą situaciją. Jis pirmiau nei aš išgirdau tą ar kitą žodį, ar savo baimę, ar kažkokią aistrą, impulsą, puolų, bėgų, pojūčiai veda mane. Dievas pirmiau mato ir girdi, tad man būtų labai pravartu sustojus pagalvot, kaip jis mato. Mano santykius, mano kelionę, mano nuodėmę, mano tą ar kitą dorybę. Skirti laiko tam. Tai neturėtų būti sunku, jei pirmoji meilė. Viešpatie, štai užduotis namam. Prisiminkit savo pirmąją meilę, ką jūs būtumėte atidavę, kad galėtumėt 5 minutes pabūti ilgiau prie to žmogaus kojų, jo artumoje. Mano turbūt pirmoji meilė įvyko dar darželyje vaikų. Ir aš tą paprastą mergaitę mačiau kaip kokią dievaitę, spindinčią, aš bijau prie jos prieiti. Bijojau net apie ją kažkaip tai pagalvoti. Buvo nuostabiausia pasaulyje mergaitė. Ir aš būčiau atidavęs viską. Aš net į darželį mielai eidavau iš ryto, nes žinau, kad ten pamatysiu ją. Kodėl kartais sudėtinga atnešti savo mėsas į suolą į šventas mišes prie viešpaties kojų? Meilė, ją reikia atgaivinti, reikia sustabdyti antrailius dalykus ir ateit pas viešpatį drąsiai ir pasakyti, viešpatie, man atrodo, kad esu nudilęs ir atšalęs ir atvėsęs. Bet viešpatie, nieko nenorėčiau labiau, kaip mylėti tave gyvą ir gyvai. Ir todėl norėčiau matyti, ką tu matai. Norėčiau girdėti, o kaip tu girdi. Ir viešpats pasakys, viešpats parodys. Ir jis parodys man daug ką apie mane, ir taip pat jis parodys, kad jam skauda, kai meilės trūksta. Šventasis tėvas sako, ir šiandien daugybės engiamų brolių ir sesių šauksmas pasiekia dangų. Nes Mozei viešpats sakė, aš esu Dievas, kuris mato, Dievas, kuris klausosi, ir aš matau savo tautos kančią, aš matau engiamųjų išnaudojimą. Ir šventasis tėvas priduria daugybė veiksnių, daugybė dalykų, tolinamus nuo vieni nuo kitų ir neigia pirminę mūsų siejančią brolybę ir kitaip tariant nelieka atjautos. Gavėnios dar liko kažkiek padaryti veiksnių analizę, nes galim perskaityti ir žinot, kad daug dalykų pasaulyje trukdo meilį, bet sakėm mūsų programą konkretinti mūsų gavėnios kelionę. Man asmeniškai, mano kelionėje, mano buvime bendruomenėje, bažnyčioje, šeimoje,
su broliu, su sesė savo. Kas yra trys pagrindiniai veiksniai, kurie atitolina mus? Radau tris. Pamėginkit, didelis laimėjimas. Mes iš karto tuos tris veiksnius žinom ir nustembam, kad pasirodo taip ilgai jų nežinojom, nes tiesiog paprasčiausiai neuždavėm savo to klausimo. Dar konkretinam iš tų trijų. Du, kurie pranoksta net tą trečią. O kaip būtų, jeigu vieną? Vieną veiksnį šiandienos programai. Nes kur jau man silpnam žmogui visus tris imtis čia visų trijų? Slibinui tris galvas nukirst, ne taip paprasta, bet vieną galiu. Vieną, su Dievo pagalba, Viešpatie, tu matai, tu girdi, tu pilnas atjautos. Mano žvilgsnis į šitą situaciją pasirodo nesutampa su tavo žvilgsniu. Štai kodėl man sunku mylėti, štai kodėl man sunku atjausti. Štai kodėl kitą žmogų matau kaip kliūtį, o ne kaip tą, dėl kurio tu kraują lieji. Ir myli kaip savo brangiausią sūnelį, brangiausią dukrelę. Norėčiau savo žvilgsnį ir savo klausą Viešpatie su tavo žvilgsniu suderinti. Vieną šitą veiksnį radę savo gyvenime, imuosi jo, tada eisime prie antro. Ir taip šventasis tėvas šiandienai mums baigia šitą mintį, sakydamas, jeigu taip gyvai žvelgiame į gavėnios uždavinį, kaip į pirmosios meilės vėl iš naujo ragavimą ir tada viskas sukrenta į savo vietas, suprantame, kad gavėnė yra apie du klausimus. Išgirstame, Viešpats žvelgia su meile į mus ir klausia, tavęs, kur tu esi? Kaip Adomo klausia, kai Adomas traukėsi, išsigandęs nuo Dievo, nusidėjęs. Dievas sako, kur tu esi, Adomai? Adomas, aš pamačiau, kad nuogas, pabėgau nuo tavęs. Štai kodėl Viešpats atėjęs pagrindinę žinę skelbė. Jėzaus Kristaus pagrindinę žinę, nebijokit Dievo. Ateikit pas Dievą, nebijokit Dievo, nebėkit nuo Dievo. Taigi Dievo klausimas, kur tu esi? Ir kai išgirstu šitą klausimą, kur aš esu, kaip čia man atrodo, antrasis iš karto, o kur tavo brolis? Kur tavo brolis? Benai, aš tave myliu begalinę meilę, bet tavo brolį taip pat begalinę meilę. Tu turi brolį mylėti, tu turi sesę mylėti. Taigi Viešpatie, gelbėk mus. Ačiū tau už blaivinimą, ačiū tavo šventoji dvasia, už tą širdies skaidrinimą, už šventąjį tėvą, už jo žodį mūsų gavėnios kelioniai. Stiprink mus, vesk mus Viešpatie iš vergijos į laisvę. Vardant Dievo tėvų ir sūnaus ir šventosios dvasios. Amen. Garbė Jėzui Kristui.